Sveiki, mes džiaugiamės, kad jūs su mumis. Eteryje Klagamauja TV Raudų siena. Šios dienos tema – apnuodytos muzikos industrijos sėklos. Praėjusiais metais Australijoje savo koncertų metu atlikdama dainą Kanibalas, dainininkė Kesa gėrė kraują, tekantį žmogaus širdies. Kodėl? Jis sako, kad turėjo tam įkvėpimą. Naujo Kristinos Agileros muzikinio videoklipo Your Body pradžioje informuojama. Filmuojant šį videoklipą niekas nenukentėjo. Jame rodomi ne tik seksualinio pobūdžio veiksmai, bet ir prievartiniai seksualiniai aktai, kurių kulminacija – mirtis. Šių laikų pop muzikoje vyrauja seksualinių iškreipimų, okultizmo bei satanizmo tendencija. Ir nesvarbu, koks bebūtų didelis iškreipimas ar satanistinis turinys, muzikos industrija ir toliau daro žvaigždėmis tokius artistus todėl, nes nėra nieko kito, kas uždirbtų daugiau pinigų, nei tabų peržengimas. Nejaugi mūsų visuomenė nusirito iki paskutinės savo nesveikų aistrų patenkinimo ribos, kad toleruoja tokį amoralumą. Jūs taip pat sukrėsti. Tad nusiųskite šią nuorodą draugams ar pažįstamiems. Sudie.